Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame bendraudami su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Linai, sveiki gyvi. Sveiki. Nuo žinios apie galimą Šolco bendravimą su Vladimiru Putinu, tiesiogiai apie karą pradėkim. Kaip šitą žinią interpretuoti, ką jį reiškia? Turbūt nieko labai naujo ir praėjusiais metais Putinas su Šolcu kalbėjosi daugiau negu 10 kartų, dar metų pradžioje ir gyvai, vėliau telefonu, tad tas dialogas, nuolatinis kalbėjimas, jis yra viena iš Vokietijos užsienio politikos krypčių ir tiesa, vokiečiai visuomet pažymi, kad tos diskusijos yra atviros ta prasme, kad yra komunikuojama apie jas ir su sąjungininkais, ir su Ukraina, ir pats Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis yra nekartą teigęs, jog mato prasme tose vakarų šalių lyderių pokalbėse su Putinu, net jeigu jokio akivaizdaus proveržio po nei vieno iš tų dialogo variantų mes neišvydome. Kokią funkciją tie pokalbiai atlieka? Turbūt keleriopą. Viena vertus tai yra tokia nedidelė žvalgyba, nes kalbėjimas jis tiesiogiai su Putinu galbūt leidžia pajausti arba bent jau pabandyti tą padaryti su Putinu, kalbant apie jo tuometinę būklę, apie jo tuometinį įsivaizdavimą, apie tai, kas vyksta, apie tai galbūt geriau suprantant, kaip jisai mato situaciją ir kokią informaciją gauna ir panašiai, nes žinome, kad yra daug spekuliacijų ir svarstymų apie tai, kad Putinas yra izoliuotas, kad jam yra teikiama labai netiksli informacija ir panašiai. Tai tam tikra prasme tiesioginis pokalbis su juo gali leisti susidaryti tikslesnį įspūdį, kas šiandien yra Putino galvoje. Antras dalykas, tai yra turbūt vienas iš variantų, ieškoti tam tikrų atsiveriančių naujų galimybių. Jeigu būtų pastebėta, kad galbūt Kremliuje yra abejojama dėl savo pasiektų rezultatų, jeigu atsiranda dvejonių ar pavyks okupuotas teritorijas išplėsti, galbūt tai atvertų galimybės pradėti bent jau kalbėtis apie galimybę vystyti derybinį procesą. Bet čia pat vokiečiai prancūzai ir kitos šalis pažymė, kad dėl to galutiniai sprendimai yra tik tai Ukrainos pusėje ir niekas kitas to nuspręsti negali. Ar Vladimirui Putinui ko nors tokie pokalbiai padeda, ar gali jis juose rasti naudos savo, savo režimui? Jis matyt bando pademonstruoti, kad nėra izoliuotas, jis rodo, kad ir toliau jam yra skambinama, nes dažnai yra akcentuojama, kas yra skambučio iniciatorius ir Kremlis visuomet pažymės, jog to prašė Makronas, to prašė Šolcas ar bet kuris kitas vakarų lyderis. Tai aišku, Rusijos viduje tarsi siunčia signalą apie tai, jog Rusijos veiksmai yra tokie, kurie pritraukia vakarų ir kitų didžiųjų valstybių dėmesį. Kita vertus, aišku, galbūt Putinas taip pat tikisi, kad savo argumentais, savo tezėmis, kad ir kokios jos prasilenkiančios su realybė bebūtų ir kad ir kaip šiandien jį visi pažintų kaip autoritarinės valstybės pradėjusios brutalią agresiją vadovo, kad galbūt tai galėtų paskatinti vakarų šalyse permastyti sankcijas, permastyti energetikos atsisėjimą, permastyti ekonominio spaudimo priemonės ir panašiai. Kitaip tariant, galbūt įnešti tam tikrų abejonių ar vakarų priimami sprendimai yra teisingi pačių vakarų lyderių galvose. Kas nutiktų, jei vakarų lyderiai nustotų bendravę su Putinu apskritai? Turbūt esmė nesikeistų, deja, bet ta agresija, kuri prasidėjo, ji turi didelį potencialą tęstis, tol kol Kremlius ir agresorius nuspręs, kad to reikia daryti. Tad akivaizdu, kad savaime pokalbiai tikrai nėra tie, kurie lemia kokį nors pokytį, bent jau iki šiol nematėme jokių to rezultatų. Bet ko gero tik padidintų tą tokį abejojimą, kasgi iš tikrųjų vyksta Kremlius viduje, kągi masto Putinas, kaip jisai artikuliuoja savo tuo metu turimą informaciją ir panašiai. Tad tos papildomos spekulacijos, ko gero, šiandien nėra tas kelias, kurio nori žengti vakarų šalių lyderiai, todėl tas nuolatinis kalbėjimas su Putinu jūsų pratimu yra kuriantis bent jau ne tokią nedidelę pridėtinę vertę. Kas yra tie lyderiai tarp lyderių ir kodėl būtent jie? Na, dabar kalbam apie Šolcą, anksčiau Makronas gan dažnai bendraudavo su Putinu, ypatingai karo pradžioje. Kas yra tas pasaulio lyderis, kuris šitą misiją, sakykime, yra apsiėmęs didžiausią apimtimi? Iš tikrųjų, jeigu žvelgtume į vakarų valstybės, yra du labai aiškus lyderiai, turbūt Emanuelis Makronas užimtų pirmą vietą pagal apimtis, jis ir pats yra minėjęs dar praėjusių metų viduryje, ko gero, kad tie pokalbiai su Putinu sudarė ne keliasdešimt, o apie 100 valandų, jeigu sudėtume atskirius pokalbius į vieną visumą, tai tikrai pakankamai daug laiko praleista su Putinu, nebūtinai tiesiogiai susitikus. Taip pat yra Šolcas, kurį be abejo mes ir aptarėme, jie du yra Europos lyderiai, kurie kalbasi su Putinu pakankamai dažnai.
šalis tą daro gerokai rečiau. Žinome, kad, pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas su Vladimiru Putinu kontakto neieško ir tos galimybės kol kas buvo atmestos, telefoniniai skambučiai su Putinu nevyksta. Tad turbūt yra tam tikra prasme ir pasiskirstimas vaidmenimis vakarų šalių tarpe, nes vėliau po tų pokalbių, tai yra labai svarbu pabrėžti, na, vakarų šalių lyderiai komunikuoja ir vieni su kitais. Kitaip tariant, pasidalyja tų pokalbių turiniu, pasidalyja emocija, pasidalyja įspūdžiais tam, kad bendri sprendimai, kuriuos priima ar Europos Sąjunga, ar NATO, ar bet kuri kita vakarų šalis vieninti organizacija, ar galbūt pavienė šalis, jie būtų kiek įmanoma tikslesni ir efektyvesni. Kodėl skirtingai elgiasi šalių lyderiai, kodėl vieni imasi tos iniciatyvos, kiti kaip tik priešingai, na, Jungtinės valstijos turbūt visų pirma vengia to kontakto? Manau, kad tai iš dalies yra susijęs su šalių užsienio politikos strategija ir kultūra, apskritai diplomatijos kultūra. Prancūzijos prezidentas Macronas nuolatos kartoja, kad pokalbiai su Putinu yra vienas iš būdų jam ne tik tai sužinoti informaciją, bet ir paaiškinti prancūzijos žmonėms, kodėl reikia griežtų sankcijų, kodėl reikia padėti Ukrainai, kodėl reikia galbūt pakentėti, kalbant apie ekonominę situaciją, tam, kad būtų atlaikomas agresoriaus spaudimas, nes jeigu nebūtų ieškoma tam tikro bent jau pokalbio formato, na, galbūt jo pozicijos grindžiant tuos sunkius sprendimus būtų šiek tiek silpnesnės dalies prancūzų tarpe, kurie galbūt nemano, kad reikia Prancūzijai tiesiogiai patirti kaštus dėl to, kas vyksta Ukrainoje. Na, tad tai galbūt yra susijęs su Prancūzijos ir vidaus politikos niuansais, bei ta tokia diplomatijos tradicija, kurioje nuolatinis kartojimas apie dialogą yra viena iš svarbiausių šių. Panašiai turbūt ir Vokietijoje, kuri, kaip žinome, ilgus metus vystė labai tamprius santykius su Rusija, net ir aneksavusi Krymą, ypatingai energetikos ir tam tikrą prasme prekybos srityje, tad tas, na, santykių pertraukimas, kuris vyksta šiandien, jis vyksta lygiai grečiai to, kad yra bent jau sudaroma prielaida manyti, kad kontaktas su Kremliumi nėra iki galo nutrūkęs. Tuo pačiu bandant išvengti papildomų komplikacijų, tokių kaip susidūrimas tarp Rusijos ir NATO valstybių tiesioginė to žodžio prasme. Tad tai turbūt skatina europiečius ieškoti sąlyčio taškų, tuo tarpu Jungtinės Amerikos valstijos ko gero koncentruojasi į konkrečius sprendimus, kurie yra spaudžiantis Rusiją ir padedantis Ukrainą, nes šiandien poreikio bei realaus efekto iš pasikalbėjimų su Putinu ko gero amerikiečiai nemato. Kodėl nemato? Kodėl, na, tokia atrodo kaip savaime suprantama strategija Jungtinių valstijų toks elgesys? Aš manau, kad Jungtinės valstijos aiškiai laukia kokių nors labai konkrečių žingsnių iš Kremliaus, pripažįstant savo agresijos netoleruotinumą ir tai, jog jinai turi vieną ar kitą formą baigtis arba bent jau prasidėti pabaigos procesas Ukrainai palankia linkme. Tik tai tada, kai Rusija siūs tokį signalą, tik tai tada, kai parodys intenciją judėti šitą linkme, ko gero Jungtinės valstijos, na, ieškos galimybę arba bent jau sutiks su galimybėmis kalbėti su Putinu tiesiogiai pačiame aukščiausiame prezidentų lygmenyje, nes vienoks ar kitoks kontaktas su Rusijos kariškiais panašu, kad yra palaikomas. Tol, kol to nėra, ko gero, nes valstijos, vėlgi, kaip ir kalbėjome anksčiau, tarsi pasidalyja rolėmis, tiesiogai su Kremliumi kontaktų neieško, bet tuo pačiu tikrai aktyviai bendradarbiauja su Vokietija, Prancūzija ir kitomis valstybėmis, kurios galbūt turi daugiau sąlyčio taškų su Putinu, ta prasme, kad su juo kalbasi telefonu. Kokį vidaus auditorijos, kokią reakciją iššauktų, sakykime, Jungtinių valstijų aukščiausių pareigūnų prezidento galbūt pasikalbėjimai jau su Rusijos valdžia ir net pačiu Vladimiru Putinu? Aš manau, kad reakcija visuomet bus dviprasmiška, bus tų, kurie teiks, kad pokalbis tikrai niekam pakenkti negali, galbūt tai gali kaip tik sumažinti tam tikrą prasme įtampą, kuri yra tikrai didelė, jis susijusi ir su branduolinė ginkluotė, bet tikrai netrūks ir kritikų, kurie ieškos konkrečių rezultatų ir klausia, ar vėlgi tas pokalbis nebuvo vardan pokalbio, kaip kad dažnai panašu nutinka. Tad manau, kad amerikiečių laikysena, jog tas pokalbis gali įvykti, jis nėra atmestas ir prezidentas Joe Bidenas tą nekartą kartojo, bet tik tai tuo atveju, jeigu Putinas demonstruos norą atsitraukti, jis yra pakankamai logiškas. Kitaip tariant, kai girdėsime apie tai, jog artėja vienoks ir kitoks Joe Bideno ir Vladimiro Putino pokalbis, galbūt galėsime svarstyti apie realius pokyčius, kalbant apie Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Kokiu būdu prezidento administracija, turbūt visų pirma, Jungtinėse valstijose ilguoju laikotarpiu įtikinti rinkėjus, galbūt net politinius oponentus, kad, na, leisti Jungtinių valstijų pinigus Ukrainos gynyba ir tuo pat metu vakarų pasaulio gynyba yra prasminga?
Aš manau, kad labai svarbu pastebėti, kad Jungtinėse valstijose yra labai platus palaikymas Ukrainai. Platus ta prasme, kad jis apima abiejų politinių partijų rėmėjus ir didžiąją dalį abiejų politinių partijų elito atstovų, tai yra tų sprendimų priėmėjų, kurie yra atstovų rūmose, senate ir panašiai. Ta iliustruoja jau priimti sprendimą, jo taip pat ir praėjusiu metu pabaigoje priimtas įstatymas, kuriame yra numatyta 45 milijardų dolerių vertės parama Ukrainai jau šiais metais. Tai yra dar vienas paketas, iš esmės beveik padvigubinantis tai, ką Jungtinės Amerikos valstijos skyrė iki šiol. Ir tai yra tikrai labai reikšminga parama, kuri nebūtų priimama, jeigu nebūtų plataus visuomenės palaikymo, jeigu nebūtų tų pačių sprendimo priėmėjų palaikymo. Kitas aspektas, matyt, kad labai svarbu pastebėti, jog amerikiečiai supranta, jog atgrasyti Rusiją yra kur kas efektyviau ir netgi kaštų prasme pigiau, negu spręsti situaciją, kurioje jau prasideda agresija. Ypatingai, jeigu aišku, kalbėtume ir apie tiesioginę Rusijos agresiją prieš NATO valstybę. Tad amerikiečiai, remdami Ukrainą, supranta, jog remia visos Europos ir taip pat Jungtinių Amerikos valstijų tiesioginė to žodžio prasme saugumą. Ką daryti su ta visuomenės dalimi, kurie nesupranta Jungtinėse valstijose? Yra ir tokių vis dėlto kažkiek, kokia rizika, kad čia balsai darytųsi garsesni, sakykime? Iš ties, aišku, turbūt įtikinti 100% žmonių niekuomet nepavyks demokratinėje valstybėje, visuomet bus skeptikų, visuomet bus tų, kurie apskritai galbūt nekreipia į situaciją didelį dėmesio ir neseka to, kas vyksta ir be abejo pasiekmių, kurios gali kilti visam vakarų pasauliui, jau nekalbant apie Ukrainą dėl Rusijos pradėtos agresijos, bet aš manau, kad dabartiniai skaičiai, kurie rodo labai didelį palaikymą ir jis iš esmės nėra linkęs ženkliai mažėti, yra nuteikiantis pakankamai optimistiškai, bet tuo šiuo metu kaip tik darbą pradeda atstovų rūmai, kuriuose dominuoja Respublikonų partija, jos tam tikros partijos dalys, tikrai ne visa partija, tikrai ne dauguma partijos narių, bet tam tikros partijos dalys yra kritiškesnės paramos Ukrainai atžvilgiu, bent jau kalba apie tai, kad ta parama turėtų būti geriau apmastyta, ar tikrai jinai turi būti tokia didelė, ar tikrai nereikia jos pergalvoti ir panašiai. Tad tai galbūt galėtų būti politinė komplikacija, kurios pavyzdžių matysime ateityje daugiau, bet ar tai reikš, kad striks sprendimų priėmimas, kol kas taip teikti tikrai neturime daug prielaidų. Buvo pastabų iš kai kurių respublikonų, kad ir geriau apskaitoma, tikrinama turėtų būti parama. Ką tokios pastabos reiškia? Tai tarsi nėra nelogiška, nors iki šiol tie patys Jungtinių Amerikos valstijų pareigūnai pažymė, jog nėra jokio pagrindo manyti, kad net ta didžiulė parama, kuri jau skirta, nukeliavo ne ten, kur ji buvo numatyta nukeliauti arba buvo panaudota ne pagal paskirtį, tad nėra jokių prielaidų manyti, kad tai vyksta. Bet savaime tas faktas, jog svarbu, jog jo pinigai būtų naudojami tiksliai, efektyviai, kad nebūtų bandymų piknaudžiauti iš tų, kurie galbūt bandytų rasti prieigą prie tų lėšų, be abejo yra reikšmingas. Tad savaime turbūt tam prieštarauti sunku, tik tai labai aktualu, kad tai nebūtų panaudojama kaip tokia tarsi techninė priemonė, techninis argumentas tam, kad tiesiog būtų pristabdomas paramos tiekimas Ukrainai, kuri nebijotinai, kad tą paramą naudoja tam, kad gintų savo valstybę ir padėtų savo valstybės institucijoms toliau funkcionuoti, kalbant apie finansinę tą paramos dalį. Iš Ukrainos pusės būtų nesenų pastebėjimų jau keliaujant į kitą pasaulio dalį, kad Kinija naudojas ir naudosis šansų didinti savo įtaką Rusijai. Ten net tokio teorinio kolonizavimo terminas buvo paminėtas. Kaip Kinija naudojasi šiandien šią situaciją? Kokioje stadijoje visa tai yra? Na, turbūt galima gerą pavyzdį paminėti, kalbant apie energetiką. Vokietija nuo šių metų pradžios iš Rusijos nebeperka nei gamtinių dujų, nei naftos, nei anglių. Nepaisant to, kad dar prieš metus visų šių trijų komponentų dalis perkama būtent iš Rusijos buvo mažiausiai 30%, o kalbant apie dujas yra daugiau negu pusė. Tad akivaizdu, kad Europa, Vokietija pradedant, bet ir kitos šalis gerokai mažina savo energetikos įsigijimus iš Rusijos ir vargu ar ateityje ta situacija keisis. Vadinasi, Rusija neturi tų pačių galimybių parduoti savo žaliavas kaip anksčiau ir sukasi natūraliai į Kiniją. Bet Kinija nėra ta valstybė, kuri nori teikti Rusijai labdarą. Kinija nėra ta valstybė, kuri tiesiogiai remia Rusijos agresiją ginkluotę ir kitomis formomis. Tad ir energetikos žaliavas jį įsigyja pigesnę kainą, negu kad Rusai pardavinėjo vakarų šalims dėl tos ilgą laiką kurtos priklausomybės. Tačiau toje situacijoje Kinija naudojasi Rusijos silpnumu, Kinija naudosis tuo ir toliau. Ta daro beje ir Indija, kuri taip pat perka žaliavas su 25-30% nuolaida ir tikrai mato galimybę savo tiesiog ekonomiškai ūktelti šiek tiek aukštyn, nes Rusija tiesiog nebeturi galimybių manevruoti ir pardavinėti savo žaliavų toms šalims, kurios anksčiau jas pirko labai aukštą kainą.
Kiek tai ekonominės įtakos, ekonominės naudos, kiek politinės įtakos ir politinės naudos siekis? Vizdu, kad tai yra pirmiausia ekonominės naudos siekis, tai yra pragmatiškas interesas, bet tuo pačiu yra suprantama, jog Kinija didina savo įtaką Rusijos atžvilgiu. Kinija ir taip yra gerokai didesnė valstybė negu Rusija, kaip žinome, pagal gyventojų skaičių apie 10 kartų didesnė. Ekonomika taip pat yra gerokai didesnė, bet to jos trajektorija, nepaisant pastarųjų metų sunkumų, buvo auganti, turėminį Kinijos ekonomiką, tuo metu Rusijos ekonomika tikrai pakankamai ilgą laiką stagnuoja, jau nekalbant apie technologinį išsivystymą, kuriame Kinija nori užimti svarbias pozicijas globalioje rinkoje ir kur tikrai Rusija nėra konkurencinga nei su Kinija, nei su vakarų šalimis. Tad tai tarsi atrodytų santykis tarp dviejų autoritarinių lyderių, kurios turi panašių tikslų, ypatingai kalbant apie priešinimąsi vakarų vertybėms, priešinimąsi tiems idealams, kurie yra reikšmingi vakarų šalise, bet tuo pačiu, jog tai yra santykis tarp gerokai didesnio veikėjo ir tarp veikėjo, kuris yra mažesnis. Ir ateityje Rusijai spaudimas dėl to tik tai didės. Kaip Kinija Rusijos reikšmė, prasme, ypatingai šiuo metu karo metu, poziciją galų gale geopolitiniai sistemoj mato? Ir kokią norėtų matyti? Kinijai svarbu Rusijos partnerystė, Kinija nori Rusijos paramos jai reikšmingais klausimais, kalbant apie, pavyzdžiui, Taivaną, kalbant apie tai, jog vakarų šalys neva per daug kažkur dominuoja ir Rusija su Kinija bando tiesiog apsibrėžti savo įtakos zonas. Tad ta partnerystė tarp Si Jinpino ir Putino, kurie yra iš esmės bendraamžiai, tai turbūt irgi yra pakankamai reikšmingas, tai jau buvo lyderis jungiantis aspektas, jinai pasireiškia politiškais sprendimais ir žestais, kurių mes matėme ne vieną, skaitant ir praėjusiu metu vasario pradžioje pasirašyta abiejų šalių tarpusavio santykių deklaracija, labai ilga tokia dokumentą, kuriame aptariama labai daug aspektų, bet galiausiai pažymima, kad ta partnerystė tarsi neturi ribų, kitaip tariant, šalis nori bendradarbiauti visur ir kiek įmanoma labiau. Bet praktika yra sudėtingesnė. Aš manau, praktikoje mes ir matome tą Kinijos pragmatizmą, kuris reiškiasi tuo, kad retoriškai Rusija tikrai nėra smerkiama dėl agresijos, Rusija nėra kritikuojama, be abejo, Kinija tikrai neprisideda prie sankcijų Rusijai, bet to pačiu, kaip ir minėta, neperka žaliavų iš Rusijos aukštesnė kaina, negu kad minimaliai gali, nesiunčia, bent jau mes neturime jokio pagrindo taip manyti ginkluotės Rusijai, nepadeda bent jau tiesiogiai Rusijai apeiti vakarų šalių taikomų sankcijų ir panašiai, nes Kinija skaičiuoja, kad tokiu atveju galėtų nukentėti pati. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena, pratęsime netrukus, kalbėsimės irgi turbūt apie tai, ką reikėtų vadinti karo atgarsiais. Tarptautinė energetikos agentūra prognozuoja, kad dėl naujų sankcijų Rusijai šiemet smarkiai augs naftos kaina, tai šita problematika ir tai, kaip ją galime pajusti, aptarsime po labai trumpos pauzės, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.